Sveiki, jūsų dėmesio Birželio 3 dienos trumpusios žinios. Praėjusią savaitę Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitete buvo svarstoma galimybė siųsti karius į Prancūzijos vadovaujamą antiteroristinę operaciją Malyje. Lietuvos kariai tarnautų SOP padalinyje Takuba, Prancūzijos kariuomenės vadovaujamos operacijos Barkhane rėmose. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narių pozicija šiuo klausimu buvo teigiama, todėl buvo nutarta siūlyti šį klausimą aptarti ir vyriausybei. Šiuo metu Lietuvos atstovai jau tarnauja kitose misijose Malyje. 44, daugiausia KASP, kariai tarnauja Jungtinių tautų vadovaujamoje situacijos stabilizavimo operacijoje MINUSMA, Gao provincijoje, rytinėje Malio dalyje dar du kariai, ES mokymo misijoje Malyje, EUTM Mali. Sekančią savaitę žiniuose planuojame parengti platų situacijos Malyje aptarimą. Saugumo, politiniai, socialiniai, ekonominiai aspektai, užsienio valstybių interesai ir jų sąveika.